Turim E98 benzo ir bandysim užkurt šitą žvėrį. Na, užkurt tai čia greičiausiai sukurs, bet bandysim pralėkt su juo. Dabar bandom užkurt, kaip originaliai yra. Oi. Ką tik išbandžiau mūsų potenciometrą, jisai veikia. Išlaikiau vienodas apsukas ir kaip girdėjau, nukrito ir pakilo apsukus. Kai sukiau jau vieną į kitą pusę, mišinys pasikeitė, taip sakant. Kas čia dabar? Sanko bus neturėsim. Kaip čia? Neišsimena sanka. Kodėl? Nesupratau bairių. Sanko bus neturim. Ai, turbūt prikepus. Kaip ją dabar atkepint, kas turi minčių? Sabim atbulinį bėgį. Ak, tu sučerą, tai ko jinai prikepė dabar? Sumastė prikept. Oi, tu blema. Tai ką, reikia tada įjungti pirmą bėgį ir kurtą iš minus ankabą. Turėtų atšokti. Tokia idėja. Reikia posterį išsitempt. Nagi pabandom. O, man atrodo viskas gerai bus. Ja, atkibu. Alio. Na ką, bandom pralėkti. Kimba sankaba kaip sportinė kokia. Bandom automatiškai padaryti. Pažiūrėsim, ką jis mums padarys. Turėtų geriau traukti pagal idėją ir pagal automatinį nustatymą kuro, nes kuros lėgis kaip. Nu, bet dūmina tai kaip reikalas, gal jau jam čia įsidėt toj pusė.
mechaniškai. Užriebinam stipriai dabar šiaip. Bet nevažiuoja. Štai mažiau užriebinam. Dabar kažkas jau normaliau lygtais. Kažkaip bandom paliesint. Nepatiko, man atrodo, paliesinimas. Riebinam. Nepatiko ir pariebinimas. Kažkaip karkalioja čia. Dabar jau lygtai patiko kažkas. Gargalioja, kai būsto negauna, nes jam oro per mažai, o kai gauna turbiną užpučia, tai tada jam oro daugiau gaunasi, kuro irgi daugiau ir tada jau negargalioja, o viską degina normaliau. Tai čia, kai visada ausim, įliu juos. Tai pabandom dabar su tiesiog sukeltų slėgių išjungtų reguliavimo kuro. Eik tu go! Aiškiau, negaliu sakyti. Gerai, dabar pabandom su reguliavimu įjungtų tuoj. Gerai, pabandom paskaičiuot, per kiek laiko čia 100, jeigu sugauna. Jis dirba dar. Kaip ne. Gerai. 3, 2, 1. Nevyniok tu patrą. Jeigu daug antra vynioja. Eik tu go. 100. Aišku, čia užvyniojom ratus, tai nesiskaito. Eik tu gal antra užvyniojom. Kas čia per žvėris pasidarė dabar? Eik tu gal. Eik, pūtimą į langus padaryti žiūriu, nes čia. Linksma. Linksma, kai vyksta progresas, galiu pasakyti. Kas atrodo viskas kontroliuojama, lyg tai nedegam. Labai gerai. Pučia tas oras ar ne, funkcionaliai bangą atsidaryti biškį. Įsivaizduokit, kaip anksčiau pirmų bėgių kasdavau, tai dabar taip antrų bėgių kasa. Tai ant kiek turėjo gale padaryti? Nu nežinau, bent jau man jausmas, tai čia belia koks traukos, tai prasme nuo praeitų, kai turbą atkidėjau. Tas kuro padavimas čia padidintas, tai pasiteisino. Jau
Jums turbūt klausimas kyla, ar aš jam duosiu atsipūst kada nors. Nežinau. Tai gazuoju ir stabdau. Bet nekaista nieko. Reiktų pasižiūrėti, gal kaip atrodo po kapoto, ne? Ar viskas gražu, nieks nedega ir panašiai. Kažko prasmirdo. Ai, čia kaladėlį stabdžiu. Gerai, pastojam pasižiūrėti, kaip laikosi mūsų motoriukas vizualiai. Viskas ok. Traukiam namų. Reiškia trauka didžiausia. Lemba, galvoju, kas ten raudonuoja, jau galvoju, kažkas tai įkaitę belekai, bet iš tikrųjų ten buvo kraniuko raudona spalva. Žvėris! Maudelę į vietą, man atrodo, dėt. Važiuojam ramiai pirmo bėgio, ne? Tada, lemba kaip čia. Tada tik tai švyst gaziuko. Užsikasi ratai. Kur mūsų aparatūros krenta. Žvėris. Eiktų gult, bet dabar kaip jaučiasi, tai eiktų gult. Aš žiauriai norėčiau prasukti ant Dino šitą, kiek jinai dabar turi galiaus. Bet jo, nuo 0 iki 100 tikrai reiks padaryti. Na, čia iš tikrųjų, na jo, dabar biškį šlapia danga, tai nelabai išeina taip nuo 0 iki 100. Tai, žodžiu, kitą kartą, kai šone sėdės koks draugelis, tai tada tikrai nuo 0 iki 100 būtinai, ta prasme, padarysim, manau, kitą savaitgalį, nes reikia palyginti ant kiek greičiau įsibėgėja, negu gamykliškai iš gamyklos išvažiavo. Žvėris. Va, atsukamės tiek. Čia yra beveik šalčiausias oras. Jeigu padarom šalčiausią, tai biškį ar tai gaunasi per daug kurų, ar tai nespėjo jo paduoti, gali būti ar siurbliukas. Bet, na, aš manau, kad gali būti ir per daug, per riebų vis tiek. Nors, nu, nežinau. Esmėdame ant tokios pozicijos, kur beveik. Tai dar praktiškai ties 6 valandą dabar yra. Ties 9 valandą jau per daug, ties 12 valandą gaunasi per mažai kaip ir, nes irgi praščiau, nu žodžiu, maždaug ties 6 valandą, tai pats gazas. Awesome. Ir geriau traukia ir išjungus šitą irgi, bet su prasme nepasikeičia ant tiek trauka. Tai galim sumažinti, mes kažkaip taip padaryti, nes šitiek tikrai nereik mums kuro, kiek aš dabar padaręs, kai ramiai važiuoju. Pažiūrėsim dar kiek tepalų likę po šito važiavimo. Na, tiksliau, aš pirmą kartą normaliai patikrinsiu, kiek tepalų po naujo tepalų užpylimų. Ir jo, nes tada pirmai buvo biškį pakilęs tas priekis ir nebuvo tikslus lygis. Na kągi, dėl šito sujungimų, kur aš labai bijojau, jeigu kas atsimena, tai kažkodėl jisai veikia labai puikiai. Nieks čia kol kas nejuda. Aišku, čia tikrai ne pats geriausias variantas, kai dėdai sujungimą 2 šlangų ir viduje net vamsdelių neįdėdi. Tikrai taip nedarykit. Na, bet žodžiu. Kol kas viskas normaliai, čia kaip matai. Čia biškį dabar karštoka.
Tai aš dabar kol kas dar netikrinsiu tų lygių. Taip atvėsti. Galiaus priaugo tikrai. Ir žymiai. Ir yra dar vienas niuansas. Mes galim sukelt slėgį dar turbinus. Tada paduot dar daugiau kurų. Ir tada dar geriau važiuos. Teoriškai. Jeigu siurbliukas visgi pajėgia kurų paduot dar daugiau negu, ta prasme, kaip pasukė daugiau. Nes jeigu nepajėgia, tai tada būtų, aišku, tik tai laiko švaistymas. Nežinau, gal kad nors reiks ir padaryti kažką tokio. Nu, bet, žodžiu, šiaip šitas variklis tikrai gabus atlaikyti turbą. Ai, blemba, tik projektėlis čia. Tai ką, pravėso, galim patikrinti tepalo lygį. Kaip matom, tepaliuko visai čia netrūksta. Švarus, gražus, kaip ir supydžiam, aišku, čia visiškai niekad nebūna toks jau ultra power skaidrus, nes paprasčiausiai lieka seno tepalo dar, o dyzelius iš vis, kai pakeitinė iškart juodas vėl būna, nes ten, žodžiu, smalkiais teršia tą tepalą ir panašiai. Burnautą galiu? Gali. Ką? Gali. Kažkaip biškai sunkiai įpėti. Tai reiks sustot beveik. Eik tu, ratus pamėsa. Ai, čia žinai. Eik tu gumbai visai. Sustatom Audi? Davai. Davai. Tu šitą ar Audi? Šitą? Jau. Iki kur važiuojam? Ką? Na, žodžiu, aš užsidėsiu. Beje, aš ant benzo Audinę važiuoju, jeigu ką. Ne, ant dujų. Na? Dar kartelį. Tikiuosi, ar vis neužsuks ratų šį kartą. Tai turėtų ir pirmo dėti mane kaip, nežinau ką. Ką? Kaip? Jedant į startą dar. Darysim riedant į startą, papypsinam ir tada dugną spaudžiam. Eik tu gaut! Velė kaip, lemba, deda vis pažiūrėjai. Eik tu gaut! Tai reiškia, net lemba ir 2 litrė krekždė, ta prasme jis geriau eina, negu 2 litrė krekždė. O čia tai projektas. Aišku, niekam nenuostabu, kad iš turbos galima išspausti, bet, nu, ta prasme, kaip iš tokio biudžeto, kur turbą nemokamai gavai ir jai beveik ragas yra jau. Ir, ta prasme, lemba, belė kaip išmetimą ten, nu, belė kaip, viską dariau, nu, ta prasme, kaip stengiausi, kad kiek galiu geriau, bet vis tiek, nu, lemba, atleidi gazą, tai pastoviai duoda dūmo, neaišku kodėl, gal, nežinau, kažkas, nu, greičiausiai, aišku, su turba čia susiję. Ne, visgi dūmas yra tepalų, iš kvapo galiu pasakyti. Tai paprasčiausiai turba pasikreipia, kai atleidi gazą ir leidžia tepalą. Bet kaip sakant, nieko nuostabaus.